Penktadienio infostudijoje žiūrėkite. Valdžia apie nakvynės namų alternatyvas galvoti nenori. Bendruomeninės organizacijos nerimsta, kelia nepasitikėjimą pirmininku. Šiaulių rajono tautodailininkų parodoje eksponuojama daugiau nei 200 darbų. Labas vakaras, penktadienio naujienos jau parengtos, kviečiu susipažinti. Socialiniuose tinkluose pasipylus nakvynės namų alternatyvų pasiūlymams, mūsų miesto savivaldybės administracijos direktorius griebėsi už galvos. Anot jo dabar įgyvendinamas modelis už 2 milijonus eurų pats ekonomiškiausias variantas. Kitos alternatyvos esą neperspektyvios, visgi šiai nuomoniai pritarė ne visi šiauliečiai. Prieš keletą savaičių Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narys Martynas Širkus socialiniuose tinkluose užvedė atvirą diskusiją apie galimas nakvynės namų alternatyvas. Politikas siūlė vietoje dabar kuriamo nakvynės namų modelio suteikti galimybę žmonėms gyventi butuose. Toks jo žingsnis nejo, kai supykdė administracijos direktorių Antaną Bartulį, kuris suskuba aiškinti, kad pono Širkus idėja esą ne tik neperspektyvi, bet ir negalima. Mes turim suprasti, kad kiekvienas socialinis projektas turi savo teisinį reguliavimą jau ir norint tam žmogui, kad ir benamiui pasinaudoti socialinių būstų sistema, jis turi tenkinti šito teisinio reguliavimo reikalavimą. Antanas Bartulis aiškina, kad net ir atitikus keliamus reikalavimus, pats procesas labai sudėtingas, o ir benamiai tokiu atveju turėtų stoti į eilę socialiniam būstui gauti. Negana to, administracijos direktoriaus manimų pasiūlytos alternatyvos nenaudingos ir ekonominė prasme. Pamodeliuokime būsto nupirkimo idėją. Šiandien vieno kambario būstas kainuoja būtas apie 35 tūkstančių. Tai jeigu juos visus nupirkti 100, tai 3,5 milijono. Tai atvirai ir kalbėkime, tada lyginant su 2 milijonų projektų, kuriame mes sukuriame naują gyvenamą aplinką, tai čia ekonomikos jau nebėra šitoje vietoje. Man panašu, kad arba jisai netaip suprato, arba jis specialiai pasako ne viską, ką reikėtų pasakyti, nes jeigu mes lyginam bendrabučio tipo pastatą su, ta prasme, su vieno kambario butais, tai yra neteisingai, nes ten renginėjom mes ne vieno kambario butus, ar ne, o ten renginėjom kambariukus, kuriame gyvens po 2 asmenys vienam kambarėlį, taip. Tai reiškia, jeigu ten mes įkursim 53 kambarius, tai net ir lyginant jau, sakykime, su vieno kambario būtais pirkimą, tai reikėtų dauginti ne iš 100 gyventojų, kaip daro Antanas Bartulis, o dauginti iš 53 kambarių. Martynas Širkus sako, kad ir butuose žmonės gali kuo puikiausiai gyventi ir po 2 ar net dar daugiau asmenų. Tad pono Bartulio dauginimas iš 100 jam atrodo mažų mažiausiai nelogiškas. Jam nesuvokiama atrodo ir administracijos direktorius minima 35 tūkstančių eurų suma. Tačiau net ir ją padauginus iš 53 galutinis rezultatas būtų beveik 150 tūkstančių eurų mažesnis. Sakykime, sutvarkyta, surenovuota bendrabučio tipo 2 kambarių netgi būtų, galima nupirkti ten už 15, už 18 tūkstančių eurų su visais baldais. Tai nežinau, kodėl administracijos direktorius taip iškraipo faktus ir manipuliuoja savokomis, tačiau taip yra klaidinama visuomeniai. Nuo to tarpu visuomeniai pasirodo, Martyno Širkus pasiūlymas netrodo nelogiškas. Žmonės sako, kad gyvenimas būtose galimai taptų netgi tam tikrų atspirties taškų. 2 milijonai kaina, ne per daug? Sakyčiau, labai per daug. Manot, kuris tas variantas geresnis, kur nakvynės namai statomi, ar geriau būtų jam buto duoti? Tai buto geriau. Geriau? Ja, aišku, geriau. Vis tiek žmogus kažkada tai dirbęs buvo, kad jis ir benamis. O kur jam dėtis? Nakvynės namai dar yra, kuriami nauji. Tie dar benami, viens kitam nelygus, kaip pasakyti, yra gai tvarkingų. Tik tiek, kad žmogus bėdoj. Šalimais tokią kaimyną nenorėčiau turėti. Tikrai ne. Primename, kad laikino apgyvendinimo nakvynės namai bus įkurti Tiesos, o laikino apnakvindinimo Kauno gatvėje. Bendruomeninės organizacijos raštiškai kreipėsi į savivaldybę dėl bendruomeninių organizacijų tarybos pirmininko Sauliaus Stasiūno. Bendruomenių atstovai pirmininkui žeria priekaištus ir nurodo įvairius pažeidimus. Miesto valdžia nuo bręstančio konflikto atsiriboja ir pusę lūpų prasitaria, kad bendruomenėms nepatinka sustiprėjusi finansinė kontrolė.
Šiaulių bendruomeninės ir nevyriausybinės organizacijos reiškia nepasitenkinimą bendruomeninių organizacijų tarybos pirmininku Sauliu Stasiūnu. Klausimų bendruomenėms kelia projektų vertinimo kriterijai. Susidaro vėlgi įspūdis, kad pagal asmeninės simpatijas ir antipatijas jis skirsti ir vertintojus. Kas vertins projektus? Pats Saulius Stasiūnas paprašytas pakomentuoti, kodėl nevyriausybinių organizacijų nariai reiškia nepasitenkinimą, raštu atsiųstame atsakyme teigi, kad konkrečių priekaištų nėra sulaukęs. Nė viena organizacija nėra aiškiai nurodžiusi, koks mano veiksmas jiems sukėlė neigiamų padarinių ar trukdžių. Keletas asmenų reiškia nepasitenkinimą dėl mano viešai išsakytos nuomonės, dėl renginių viešumo ir atitikimo priemonės stiprinti bendruomeninę veiklą nuostatoms. Televizijos šaltiniai teigia, kad bendruomenės kelia nepasitenkinimą dėl sustiprėjusios finansinės kontrolės, bet Vida Pociuvienė tokias kalbas neigia. Kad projekto veiklos ir vykdymas būtų tikrinama, mes tik už tai. Visada buvo tikrinama ir žiūrima, kaip jos yra vykdomas. Vis dėlto konfliktas neapsiejo be pasekmių, kaip informavo Šiaulių miesto savivaldybės atstovas Vitalis Lebedis. Iš nevyriausybinių organizacijų koordinatorės pareigų į Rėkyvos seniūniją pasitraukė savivaldybės ilgametė darbuotoja Neringa Vilčinskaitė Zavackienė. Paprašius patikslinti, kokios buvo pasitraukimo priežastys bei kokias pareigas perėjo nevyriausybinių organizacijų projektus kuravosi specialistė, savivaldybės atstovas patikslino, kad specialistė pasitraukė savo noro į lygiavertės reikšmės pareigas. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, kuri kasmet skiria lėšas bendruomeninėms ir nevyriausybinėms organizacijoms atstovai, kiek anksčiau televizijai elektroniniu paštu teigė, kad stebė situaciją Šiaulių miesto savivaldybėje ir apgailestavo, kad ne visose savivaldybėse pavyksta pasiekti teigiamų rezultatų įgyvendinant šią ministerijos programą. Sprendimas yra toks, kad šiais metais atsisakysime tokio vertinimo modelio, koks buvo dabar. Bus privalu sudaryti vertinimo komisijas. Apmaudu tik, kad yra daug pavyzdžių, kur esamos taisyklės puikiai veikia, pasiekiama gražių rezultatų, o kitur neveikia, kad ir kokie pakeitimai būtų daromi. Matyt, visgi daug kas susideda į personalijų klausimus. Šios priemonės trūkumas tas, kad ji įgyvendinama per visas savivaldybės. Situacija visur yra labai skirtinga, tad vieno direktyvaus konkretaus kurpalius pritaikyti negalime ir lieka laisvės laipsnis pačiose savivaldybėse. Ministerija negali kontroliuoti visko nuo iki. Turi būti ir savivaldybės administracijos atsakomybė ir indėlis. Praėjusiais metais ministerija skyrė 2 milijonus eurų, iš jų apie 70 tūkstančių Šiaulių miesto bendruomenėms. Bendruomeninės organizacijos teigia, kad kreipsis į miesto tarybą su prašymu suformuoti naują bendruomeninių organizacijų tarybą ir paskirti naują pirmininką. Po truputį verslininkai grįžta dirbti į savo parduotuves. Jie tikina, kad tiek parduotuvės personalas, tiek klientai išsilgo gyvo bendravimo konsultacijų ir patarimų renkantis prekes, juk žymiai maloniau pirkti daiktą jį apžiūrėjus realiai, nei stebint nuotrauką elektroninėje parduotuvėje. Palaipsniui po truputį vėl atsidaro fizinės parduotuvės. Verslininkai tikina, kad klientai išsilgo konsultacijų, tad nors ir nedrąsiai, bet jau lankosi parduotuvėse. Tuo tarpu administracija ir pardavėjai imasi visų saugumo reikalavimų, kad klientai parduotuvėse jaustųsi gerai ir saugiai. Iš tikrųjų labai laukiam, nes praėjo 2 mėnesiai griežto karantino, tai labai pasiilgę buvom tos darbo dienos, kuomet parduotuvė bus atverta, džiaugiamės karantino atlaisvinimais. Siekiam užtikrinti darbuotojų ir klientų saugumą, taigi laikomės visų rekomenduojamų apsaugos priemonių, kaip matėte, ir prieimo dezinfekcinis skystis. Ir nors prekyba internete vis labiau plečiasi, o pirkti naudojant išmaniasias technologijas išmoko ir seniorai, visgi yra tų prekių, kurias prieš perkant klientas nori apčiuopti ir apžiūrėti gyvai. Pavyzdžiui, perkant patalinės komplektą, pagalvę ar čiužinį, norisi gyvai pajusti audinį, jo storį ir minkštumą. Džiaugiamės, kad internetinė parduotuvė pakankamai gerai reitinguojama, prekės ženklas jau žinomas turi dalį lojalių klientų, kurie galbūt pasigėdė pamatė uždarytas duris, tiesiog ateina ir perka internetu, bet vis tiek jaučiama tai, kad norisi turėti tą atidarytą fizinę parduotuvę, priimti klientą, pakonsultuoti jį ir skirti daugiau dėmesio.
tad kiekvienas klientas renkasi savo patogesnį apsipirkimo būdą. Nuo jei jau panorote apsilankyti fizinėse parduotuvėse, jos su nekantrumu ir visa reikiama apsauga laukia jūsų. Valstybės dieną šalies prezidentas teikia apdovanojimus Lietuvai nusipelniusiems žmonėms. Šiemet tarp apdovanotojų buvo ir Šiaulių krašto žmonės. Plačiau apie tai mūsų parengtame siužete. Vasario 16-ąją švenčiant Lietuvos valstybės atkūrimo dieną, šalies prezidentas įteikė reikšmingus apdovanojimus Lietuvai nusipelniusiems žmonėms. Šiemet tarp apdovanotųjų buvo ir Šiaulių krašto žmonės. Ordino už nuopelnus Lietuvai riterio kryžiumi apdovanota Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešosios bibliotekos direktorius profesorius Bronius Maskuliūnas. Jis sako, kad tai visos komandos įvertinimas. Esame matomi, nes tas apdovanojimas, žinoma, tai yra viso kolektyvo apdovanojimas. Tai yra visos komandos apdovanojimas ir aš labai dėkingas komandai, kad jinai tokia yra, kad mes dirbame ir kad mus mato. Jam apdovanojimas skirtas už aktyvę lyderystę ir profesionalumą, inovatyvių sprendimų, skatinančių viešųjų bibliotekų atvirumą ir paslaugų prieinamumo autizmo spektro sutrikimą turintiems vartotojams puoselėjimą. Tai buvo skėtinis projektas, kurio tikslas buvo padaryti biblioteką prieinamą autizmo spektro sutrikimų, taip pat kalbos ir komunikacijos sutrikimų turintiems asmenims. Žūvančiųjų gelbėjimo kryžiumi už pasiaukojimą ir atsidavimą itin sudėtingomis aplinkybėmis gelbstint gyvybės, nepaisant grėsiančio pavojo savo sveikatai ir gyvybei, apdovanota Jolanta Karanauskienė, Radviliškio ligoninės priėmimo skubiosios pagalbos skyrios vyresnioji slaugytoja. Pandemijos metu jai teko nelengva užduotis organizuoti COVID-inio skyriaus darbą. Pirmiausia, reikėjo suvaldyti pacientų srautus. Tam reikėjo atidaryti izoliacinį bloką. Tai ir buvo sunkiausias iššūkis – suformuoti padalinį, jį organizuoti nuo nulio. Taip pat reikėjo paskirstyti personalą, apmokyti darbui, taisyklingai naudoti asmens apsaugos priemonės, saugoti infekcijos patiems ir apsaugoti pacientus. Darbas izoliacinėme bloke gydytojams, o ypač slaugytojams, jų padėjėjams yra sunkus tiek fiziškai, tiek emociškai dėl padidėjusio darbo krūvio. Dėl karantino apribojimų apdovanojimas įteiktas nuotoliniu būdu. Pasibaigus karantino ribojimams, prezidentas apdovanojimus tradiciškai įteiks prezidento rūmų Baltojoje salėje. Minint Lietuvos valstybės atkūrimo dieną vasario 16-ąją, tradicija tapusi Šiaulių rajono tautodailininkų paroda, šiemet dėl pandemijos negalėjo pakviesti žiūrovų į Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro parodų sales Kuršėnuose. Tačiau įspūdinga Šiaulių rajono tautodailės darbų ekspozicija etninės kultūros ir tradicinių amatų centre surengta ir ją galima pamatyti virtualiai. Metinėje Šiaulių rajono tautodailininkų parodoje savo kūrinius eksponuoja 9 keramikai, 14 tekstilininkių, 4 tapytojai, 4 papuošalų kūrėjos, 4 medžio drožėjai, 3 karpinių meistrės, metalo dirbinių meistras, verbų ryšėja ir pinėja iš vytelių. Džiaugiamės, kad ir šiais metais, nepaisant jokių negandų, pas mus susirinko 38 meistrai ir jie pateikė 202 savo darbus. Šiais metais užderėjo tekstilininkių darbų. Puikius kūrinius eksponuoja Regina Gapšienė, Virginija Šimkienė, Daiva Jocienė, Asta Urbelienė, Rasa Daukšienė, Sigita Lukienė ir kitos. Tradiciškai keramikų pozicijų neužleidžia žinomi meistrai Algimantas Tamašauskas, Alina Milašienė, Aistė Jekelaitytė, Asta Pigulevičienė, Vidmantas Vertelis, Virgilija Silvestra Šufinskinė, Terezija Danutė Vaišienė ir kiti. Nors medžio drožėjams atstovauja tik 4 meistrai, tačiau jų darbai solidus, plastiški ir įsimenantis. Savo darbus metinėje parodoje eksponuoja Raimundas Baškys, Paulius Norvilius, Alvidas Paškauskas ir Mantas Sukuris. Spalvų gausa pasižymi tapytojų darbai, kuriuos eksponuoja Gintaras Daukša, Sigita Lukienė, Indira Zepčiukienė, Irena Vaišnorienė. Įspūdingą stendą turi ir papuošalų kūrėjai – Kristina Steponavičiūtė, Edita Steponavičienė, Viktorija Steponavičiūtė, Daiva Stankienė.
Du darbus ekspozicijai pateikė metalo apdirbėjas Saulius Kavaliauskas. Po 6 darbus pristatė verbų pinėja Audronė Vaitekūnienė ir pinėja iš Vitelių Marytė Janulienė. Tradiciškai profesionalumų pasižymi karpinių meistrai Alma Stogienė, Rasa Šiškuvienė ir Liongina Šufinskienė. Na, man atrodo, mūsų meistrams karantinas visiškai įtakos neturi. Todėl, kad jie kiekvieną darbą išmyli, išglosto, išpuoselėja ir tik tai tada pateikia mūsų lankytojų džiaugsmai. Ši paroda virtuali, bet tikimės, kad mes ją palaikysim tol, kol galės aplankyti šitos darbus ir pasižiūrėti visi lankytojai, pasižiūrėję, pasigrožėję virtualiai, atvyksite pas mus ir pamatysite viską gyvai. Besitęsiant karantinui į nuotolinę erdvę keliasi vis daugiau renginių ir paslaugų, neišimtis ir spektakliai vaikams. Vieną jų pristato teatras Avilys. Aktoriai ir menininkai bent tai bando išlaikyti kontaktą su savo mylimais žiūrovais, o jei pavyks, ketina prisidurti ir prie savo pragyvenimo. Kaip įmanydami, aktoriai ir menininkai siekia išlaikyti artimo kontaktą su savo žiūrovais ir bando savo paslaugas perkelti į nuotolinę erdvę. Taip, virtualiame mūsų pasaulėlyje atsirado štai šis teatro Avilys spektaklis vaikams Klepur Lepur Plast. Jo autoriai, aktoriai Rita ir Arūnas pripažįsta, kad dirbti virtualiai nėra lengva, bet kol kas jie neturi kitos išeities. Arba tu save sugrauši, arba tu turi galvoti kažką kūrybiškai ir va tų idėjų, tai daug yra, tik aišku, jas įgyveninti vėlgi yra sunku, nes čia, va, jau kaip jūs ir sakėt, jau čia atsiriame į naktį. Taip, nes mes ir teatre pasidarėm studiją, tokia ir toje studijoje filmavome šitą mažų formų spektaklį Klepur Plas, nes didelių spektaklių, tą, ką mes turime, mūsų visi nemaži spektakliai, mes tiesiog savo toje mažytėje studijoje nufilmuoti negalime. Aišku, ta virtuali erdvė mums tai yra baisus dalykas, todėl kad kada įpratęs visą gyvenimą dirbti su vaikais artimam kontakte, iš jų gauti energiją, tai jiems išsikeistas tą energiją kartu su žiūrovu. Tai dabar tu tos energijos negauni. Kad per nuotolį spektaklis pasiektų savo žiūrovus, pirmiausia, jį reikia profesionaliai nufilmuoti ir sumontuoti. Tai tapo dar vienu iššūkiu menininkams, matai, nėra kasdienis jų darbas. Lygiai taip pat su iššūkiais čia susidūrė ir operatorius montuotojas. Gerai, kad Rita daug metų dirbo Šiaulių televizijai. Turėjo savo laidas, tai jai nebuvo labai sudėtinga išaiškinti operatorių, kuris dirbo su kamera, ko reikia, kaip reikia, kada reikia. Kada reikia priartinti vaizdą, kada reikia atitolinti vaizdą. Tarkim, montažas spektaklių. Lygiai taip pat mes siekiam, kad būtų maksimalus rezultatas gyvo bendravimo. Ta prasme, tarsi vaikas sėdėtų ir žiūrėtų spektaklį salėje. Taip, kad netrodytų, kad na, jau tikrai filmukas toks sumontuotas labai, kad net nesimatytų, norėjosi va, to, kad nebūtų to labai aiškaus montažo, kad tarytumėj va čia va, ir dabar viskas vyksta gyvai. Kadangi spektaklis pasirodė visai neseniai, teatro aktoriai dar negavo atgalinio ryšio iš vaikų, tad su nekantrumu laukia savo žiūrovų įžvalgų ir emocijų. Bet vien šiuo laukimu teatro darbas ir veikla nesustoja. Idėjų galvoje pilna, tad pasiruošimas ilgai besitęsiančiam karantinui vyksta ir toliau. Netrukus sinoptikų prognozė savaitgalį, ar pastebėjote, kad ilgėja dienos? Gero poilsio. Nekilnojamojo turto agentūra LandSale perka bei parduoda butus, namus, įvairios paskirties žemės sklypus, sodybas ir kitus nekilnojamojo turto objektus.
Savaitgalį sulauksime pokyčių. Artimiausią naktį debesuotumas nemažės, tačiau kritulių tikimybė nedidelė. Termometro stulpelis svyruos tarp minus 6, minus 8 laipsnių. Šiek tiek šilčiau gali būti Kelmėje ir Kuršėnuose. Šeštadienio dieną dangų vis dar dengs tirštas pilkas debesų masyvas. Kelmėje ir Radviliškyje gali iškristi viena kita snaigė. Tuo tarpu temperatūra po truputį pradės kilti aukštyn. Prognozuojama, kad įsidienojus termometro stulpelis sukiosis jau tik apie 0, o kai kur gali atšilti ir iki plus 2 laipsnių. Naktį šeštadienį sekmadienį situacija nesikeis, temperatūra išliks panaši, o dangus bus apniukęs. Tiesa, Joniškyje ir Pakruojyje gali trumpai palinoti, kitur kritulių nenumatoma. Sekmadienio dieną orai primins pavasarį, debesis prasisklaidys, daugelį Šiaulių apskrities vietovių vyraus saulėti orai. Termometro stulpelį pakils net iki plus 5 laipsnių. Kuršėnuose gali sušilti ir dar labiau, vėjas pūs iš pietų, pietvakarių ir bus ganėtinai silpnas.